16 Optibet A lygos turo rungtynėse. Rungtynės, kuriuose susitiks komandos, kurių logotipus matote jūs. Kauno rajono Hegelman Litauen prieš Panevėžį. Gabi Tomsonas atrodo, kad galėjo smūgiuoti Karašimą į vartus ir kamuolys skrieja visai netoli skersinio. Ką pasakyti? Turėdo baudos aikštelės ar pongas, galima mušti ir Ignas Lukas. Du vienas, tai didelė sveikmena, didelis netikėtumas, o Sarpongas nenusiramina, baudos aikštelė ir kamuolys siunčia pat. Dalyvavimas artimiausius metu jų irgi nėra, čia Krušnauskas kairė koja, smūgis nesigavo, bet gali prasmūgėti ir toli, tą patį gali padaryti ir visi. Antanavičius, Sarpongas, kairė koja ir reali proga, geras perdavimas Armanavičiui. Pastarasis tęsia ataką perdavimu dešinėje. Petkevičius smūgis į Daną. Turbūt galima matyti vaivorykštę. Lukas Šerkauskas dar į baudos aikštelę ir kamuolys praskrieja visai greta. Ilga Panevėžio ataka, bet spėjau, kad daugumoje. Ačiū, čia Elėšas blokuoja Karašimą. Trūko, kad pasiektų kamuolį Armanavičius. Antras bandymas bus. Taip ir yra, ir atrodo, čia Sarpongas pabėga nuo Rasimavičio, Sarpongas perdavimas, kamuolys lekia greta vartų. Aliošius. Daug ir dvies dabar gana. Vaskesas, Sarpongas. Vaskesas kairė, Sarpongas kairė koja virš vartų. Aliošius vidurį. Mūkis. Vėl Sarpongas prieš Rasimavičių, Sarpongas dar vienas perdavimas ir Karašimą. Čia galima ir prasmuguoti Olosibikanas. Pavojinga situacija, perdavimas į baudos aikštelę. Oi, dar vienas Panevėžio ataka. Kazoronis. Smūgis iš toli, kamuolys lekia. Šalia. Jau čia sakoma. Priežastys, kurioms labai nepasiguosi. O Kęstutis Bartuškevičius skelbia, kad šios rungtynės baigėsi lygiosiomis.